Sveiki visi, su jumis sveikinasi Benito. Šiandien turiu padaryti tokį pranešimą. Nuo šiandien kursiu visą savaitę kiekvieną dieną vlogus, todėl kiekvieną dieną galit ateiti į kanalą ir rasit naują video. Ir jeigu pasieksim iki 1000 subscribe, tada dar darysiu visą mėnesį kiekvieną dieną. Tai nepamirškit padaryti subscribe ir paspausti like, pakomentuokit ar patinka video ar ne. Ir varom. Va mano pležas, galit va užsukti. Greitai bus daug smėliuko, reikia atvežti. Antytis suklaukė. Prieš tai ir gulbių buvo. Bet rimtai nebėra kažkur. Įdomu, reikės kažkada gal sezoną atidaryti? Dar tikrai ne dabar. Nu, po kokio mėnesiuko gal? Jam įdomu, koks vanduo. Ei, nusiau, kai šalta. Blemba, gerai, kad telefonų neturėjau. Jausmai tavo. Nu kaip, kokie gali būti jausmai? 5 laipsniai vanduo. Tik ką pasakė. Žiauriai. Atsigavęs pamaudydžiu. O dabar reikia pasižiūrėti, ar vandens motociklo akumas dar geras. Nes pakroviau. Pažiūrėsim, ar užsikurs rakčiukas nuo vandens motociklo. Na, pažiūrėsim. Šiandien ryte buvau išėmęs savo akumą, nes buvo visai išsėdęs. Žiemą visą praleidau motociklį iš tikrovės prie minus 20. Bet gal vis dėl to jis veiks. O, blemba. Kai nervino tokie dalykai. Nu, tik uždėjau akumą. Bet nebuvo kibirkšties visai jokios. Tai įdomu, kas čia bus. Nu ką, bandom. Jokių gyvybės ženklų. Nežinau, ką daryti. Tai bandysim, jaučiu atsivaryti mašiną ir pažiūrėti, ar bent jau nuo mašinos prikurkės užsiveda. Gaila, bet neradom laidų. Teks sekančią dieną tvarkyti žiūrėti. Vlogerio gyvenimo būdas. Tuščias bakas, kaip ir banko sąskaita. Nu ką, kol tokie geri orai, kažkaip pagalvojau, kad visai būtų faina padaryti video apie tai, kokia buvo mano ir mano draugų vasara. Tai pažiūrim. Make me move. Yeah, you always make me go. I'll run away with your footsteps. I'll build a city that dreams for two.
we almost used. The fireworks with wet fuels. Flying planes with paper wheels. To the same Achilles heel. Make them dance just like you. Cause you make me move. Yeah, you always make me go. I'll run away with you for sales. I'll build a city that dreams for two. And if you lose yourself, I will find you. Tikiuosi, patiko video, paspauskit like, subscribe, jeigu patiko, ir susimatom rytoj. Susimatysim.